Tai tik maža dalis grafičių, kuriais išterlioti sostinės pastatai. Populiariausias terliotojų užrašas – žodis Solomono. Policija intensyviai ieškoti tepliotojų pradėjo po vienuolyno apipaišymo. Niekdariai sučiupti per pusmetį. Vakar nuo ryto buvo atliekamos kratos, nustatyta tvarka. Buvo sulaikyta 13 įtariamųjų, atliekami intensyvūs tyrimo veiksmai, apklausos, išimami daiktai reikšmingi tyrimui. Ir šiuo metu, šiandieną, turime 7 asmenis areštinė. Tarp jų yra toki tagų ar parašų turėtojai, tai skambus nugarsėja, tai Salamonas, Ranč, Gyks, Miemi ir kiti. Grafitininkų amžius nuo 17 iki 29 metų. Tarp jų yra ne viena mergina. Vienas iš jų teistas už narkotikų vartojimą. Kiti yra, sakykime, asmenys bausti už viešosios tvarkos pažeidimus, taip pat bausti administracinių nusižengimų kodekso tvarka 6 kartus už tvarkos taisyklių nesilaikymą, tai yra grafičio piešimą. Vienas yra baustas asmuo už vengimą atlikti karo prievolės tarnybą. Grafitininkai anot policijos veikė dešimtmetį ir padarė tūkstantinių nuostolių ne tik miestui, bet ir verslininkams. Paaiškinamas, ar jie turi turtą, ar bus stengiamasi apriboti tiek turtą, kad būtų galima padengti civilinius ieškinius. Skaičiuojama, kiek tiksliai tepliotojai padarė žalos, jiems gręsia iki 5 metų nelaisvės. Nuo tepliotojų kenčia ne tik Vilnius. Štai čia matote, kaip aptepliuoti Klaipėdos pastatai. Uostamiestyje ne kartą niekdariai buvo sulaikyti. Reporterė Aušrinė Ionovienė, Vilnius.